Vilniaus 700 metų jubiliejų skirtoje parodoje kviečiame susipažinti su dar viena tarpukario Vilniaus gyvenimo dalimi – žydų aukštesniaja techninė mokykla. Pažinimo erdvėje eksponuojamoje parodoje galite apžiūrėti Nacionalinės bibliotekos kolekcijoje saugomus dokumentus, liudijančius technikumo istoriją ir veiklą. Tarp eksponatų – šios mokyklos studentų mokslo darbai ir nuotraukos – įvairūs su studijomis susiję dokumentai bei mokyklos pedagogų parašyti vadovėliai jidiš kalba. 1921 metais atidarytas technikumas veikė 20 metus ir tapo prestižinė mokymo įstaiga ne tik Vilniaus žydų, bet ir Lenkijos mastu. 1937 metais jo veikla ir pasiekimai buvo pristatyti Paryžiuje pasaulinėje parodoje meno ir technikos vieta šiuolaikiniame gyvenime. Paroda Vilniaus ORT technikumas Langas į ateitį eksponuojama iki gegužės 31 dienos.